Sveiki, aš Tadas Aliočius, man 25 metai, Jonavos Lietuvoje, žaidžiu polėjo poziciją. Esi jau ukmergiškis? Taip. Ten mokėsi, augai visą savo gyvenimą? Ne. Augau iki 13 gal metų ir paskui išvažiavau į Marijampolį. Ten Antanas Vingilis pakvietė kur žaisti futbolą už Marijampolės sporto mokyklą. Prisimink savo pirmuosius žingsnius futbole, savo pirmąjį trenerį. Romas Kilkis bus, Ukmergės sporto mokykla. Pirmoji tavo komanda? FC Vilnius. Kelinti metai tai buvo? Žinokit, metų neatsiminsiu, bet gal kaip buvo 16 metų mano. Kuriuos klubus teko dar atstovauti? Po FC Vilnius perėjau į Vilniaus Vietro, paskui iš tenais į Pakruojo Kruojo pusę metų pabuvau, paskui dviem metam Marijampolės Sūduvoj ir po Sūduvos į FK Atlantą ir po Atlantą dar Šiauliai ir Pakruojo Kruojo ir dabar Lietuva. Amžius dar nesi toks jau senas, sakykim, tačiau perėjai daug klubų. Kuriame tau, sakykim, patiko ar nepatiko, kur buvo įsimintiniausias sezonas? Labiausiai šiaip gyvent patiko Klaipėdoje, o žaisti galbūt už Marijampolės Sūduvą arba FK Vietrą. Ta pati problema dabar futbolio Lietuvoje Pakruojo Kruoja subirėjo. Kaip pats manai, kodėl? Sunku pasakyti, čia žina tik tai valdžia Pakruojo. Mum atėjo, pasakė, kad skirstamės ir viskas. Čia mum iki mūsų žinios tos nedaina. Žaidėjai A lygoje, atstovavai gal kurią nors šalies rinktinę? Jo, nuo gal 15 metų žaidžiu. Už visas U17, U19, U21. Ir kelis kartus teka nacionalinį rinktinį sužaisti. Kokiu būdu atkeliavai Joną? Tiesiog, kada Pakruojo Kruojo išyra, po kiek laiko paskambina Valdas direktorius ir pasiūlė čia prisijungti, pabaigti sezoną. Tai čia ir esu. Kiek laiko treniruojas? Apie mėnesį. Kaip pats vertini vyriausiojo trenerio Marijaus Bezikornovo veiklą ir jo asistento Pauliaus Rogausko fizinį krūvį? Šiaip pat ir žaidėm taurės varžybas ir matėsi, kad komandos žaidėjai, kurie va čia praėjo ir visas pasiruošimą laikotarp ir va po varžybų, tai nieko rungtynių gale nenusileido tas fizinis stovis, tai treneriai turbūt gerai dirba visus metus. Kokia atmosfera komandoje? Gerai, žinau, tikrai. Iki sezono pabaigos netiek jau daug laiko. Kaip pats vertini Lietuvos nueitą kelią, esamą padėtį čempionate, ko tikiesi ir ko tikiesi taurės varžybose? Ko aš tikiuosi? Tikiuosi nesugadinti komandos rezultatų. Išlikti, pabaigti pirmoj vietoj. Skiria 4 taškai, manau, turėtume įvykdyti tą planą. O taurėje sunku pasakyti, nu koks varžovas iš tikrųjų iškris. Iškristų Kauno komanda, tai galėtume pakovoti tikrai labai rimtai. O ten su Žalgiriu, Atlanto ar Sūduva, nu, tai jau sunkiau būtų. Bet tikrai kovosime su visais. Sėkmės čempionate, taurėje ir dėkui už pokalbį. Ačiū.